Joyce Kachina. Išleidžiu gerbiamą nuodėmę, jeigu nieko nenuveiks, patas galėsim nutesinti. Tai mano vieta bus valelis, turiu kažką nuveikti. Atrodo, išėjai turėdamas konkrečių užduotį iš pradžių, ar ne, turbūt McIntyre'us, bet kokia kaina turbūt. Konkrečių užduočių neturėjau, tiesiog atliks savo darbą gynybą, nieko nepraleisti. Ir būt naudingas komandai. Tai jūs ten galbūt. Pataikęs turbūt tokį tritaškį šaltakrūšką, užvedė sporto halį ir turbūt pačiam taip jau geriau pasidarė, ar ne, pasitikėjimo dar. Nu, svarbiausia, kad sugrįžom į žaidimą. Turėjom pavykį minus 17, ir sugrįžom į žaidimą, tai buvo svarbiausia. Ir prie to galiu pasidėti, aš esu labai laimingas. O kaip manai, ko vis dėlto pritrūko, kad tas spurtas buvo užgesintas? Manau, gal kadangi buvo daug jaunų žaidėjų aikštėje, lemiamu momentu gal šiek tiek patirties, ramumo, tokio komandinio žaidimo, to ir to komandos. Kaip manai, ar po šitų varžybų, tarkim, treneris pasitikės labiau tai? Ar o, ir tuo pačiu pats savintų? Nu, tikiuosi pasitikės daugiau, o kaip bus, pamatysim. Kai išleis mane aikštėje, tai stengsiu kažką nuveikti. Ar išleis, pamatysim. Kokio pirmą įspūdį buvo varžybų? Ko pritrūko? Labai banguotai žaidė, žinoma. Antrą kėlinį galą matė, paleido. Didžiulė banga žaidėme. Pas tokią komandą negalim žaidėti. Užbėga, primeta ir vėl mes kapstame iš to dalies. Man pritrūko solidesnį žaidimą. Tiek gynybai, tiek visų. Negrįžome gynybą. O gal priešininkai šiandien kažko nustebino gal? Jie žaidžia daug metų kartu, jos stipri komanda. Viską mes jūs kaip ir žinote, kaip nesustvarkim savo žaidimą. Kaip manai, ar įmanoma šiandieniam Žalgiriui nugalėti šiandien į Mandy Pašin? Nežinau. Įmanoma, viskas įmanoma. Šiandien kaip jauti su dabartinė parengtinė? Nu, kaip dabar? Dar žaistame kitą kartą, gal mes laimėtume, kai šiandien. Pačio darot geriausios varžybos šį sezoną yra Olympus. Ar trenerio specialios užduotys, ar tiesiog pats gerai jau tai kamerai žaidimo? Ne, jokių užduočių nebuvo per šią dieną. Žodžiu, ir tiek reikia atsarginių žaidimų. Ką treneris šiandien pasakė po šičio rūmų? Šiaip kalbėsime su to, kad jau treniruoti šiandien kažko daugiau šnekėjo. Ir to jau viskas sakyti viską. Ar faktas, kad tarkim Eurolygos sezonas vis tik tenka pripažinti daugiau rašykas, turi kažkokį gal dabar tolimesnei eigai sezono? Nežinau, kodėl daug varžybų, bet kažką prognozuoti yra labai sunku. Nebus taip, kad mes pasiduosim ir sakysim, ai, vis tiek nurašom tą sezoną, žaisim. Stengsimės, aišku, tarp Čibonas važiuos ir važiuos į tą Rulkerį, Svelis nugalėjo ir Rulkerį išvyko. Negalim laidoti, mes. Nebus taip, kad mes nežaisim ir nesistengsim ir nekovosim. Stengsimės. Galbūt pasiseks galbūt.